Super mergaitėms iš Šiaulių iki UEFA Čempionų lygos pagrindinio etapo liko žengti paskutinį žingsnį. Lapkričio pradžioje įtikinamai nugalėjusios stipriausią Slovakijos komandą, Gintros universiteto futbolininkės antrajame atrankos etape stengsis įveikti dar aukštesnį barjerą bei nugalėti Norvegijos čempionę Valerengos ekipą. Šioje vietoje žodis palauk neegzistuoja, nes rungtynių kaina pernelyg didelė. Kita ketvirtadienį lapkričio 19-13 valandą UEFA Čempionų lygos antrojo atrankos etapo rungtynės Gintra universitetas Valerenga. Tiesiogiai per Sport1 ir Sport1 HD.